ką gerą, sako, ką tu čia Lietuvoje gerą, bet. Sėdžiu, bet kaip višta tarp vištų, na, o taip jis danu, aš, na. Kruočiai, paskambinkit man. 860-990-964. Paskambink, paplepėsim. Oi, blėt. Kaip sakant, senai matyti, narkomanai, tai yra padugnės. Prasideda pizdala, eikite. 86. Opa, yra. Alio. Pasifo. Alio. Alio, alio, pasifo, priti, ką nori. Bibi, pačiūptum už tam cento? Už kiek? Už vieną centą, suka, ir taip lėt atmykšta tavo gaidį, suka, į balas. Ale, nu, ką dar pasakysi? Tu esi duchas tarp duchų ir tave duchai duchina, na. Jo. O tu kas toks, jeigu galiu prisitavyk? Nu, aš esu, blėt, si... tavo tėvo motina, na. Ei, sena. Blėt, palanė. Mano tėvas tavęs pritavė. Nihuja, taigi, blėt, nihuja, aš pisau tavo senelį ir jisai, blėt, iššyko tave gaidį, tavo tėvą, na. Oi, čia prisigavai, blėt. Tai gerai, tai sakyk, Svetbankas savo, pituchas, na. Nu, tai davai, rašykis, 1, 2, 5. Girdi, padiktok mano numerį dabar. Ką? Padiktok mano numerį, blėt, snarglio putelę, na, snarglio putelę. Jūsų prašysiu, padiktosiu. Ar girdė? Padiktosi. Padiktok numerį. Nu, atsiprašyk. Tai padiktok, pituchas, nahui. Nu, tai ble, tada atsiprašysi, padiktosiu. Pašol tai nahui. Nu, davai, diktoju. 860-990-96, mai basas gaidys, va. 860-990-964, pagnali. Plepėt, bendraut. Kaip pradėjau, nu, kur valkata tavo? Kas yra mano valkata? Aš neturiu valkata. Tavo gyvenimo draugė, ką aš žinau, kaip tu ją vadinai. Jinai nėra valkata, jinai yra nuostabus žmogus. Man žinau, kiek du kartu. Pašol nahui. A ne? Nu, davai įmink tu nahui, tu pažiūrėk, kaip tu atrodai, pituchas nahui. Nu, tai padėk, ką jam ir viskas. Tai laukiu kitos skambučio, gaidį. Nu, tai niekas neskambina, balvono. Už balvono, senė, tavo močia, blėt, vokzalė reikalus, na. Alio, blėt. Blėt, pizda, blėt, bobai nuvus daro, blėt, nėra ką veikti, nuo, pizda, blėt, laivą bybal, nuo. Alio. Pizda, bet kodėl nieks nešneka, what the fuck, na. Alio. Alio. Nu. Ką tu? Sėdžiu. Sėdė? Sėdžiu, blėt, ką tu daugiau tačkoj darysi, blėt, la. Šoku valsą, nahu, blėt. Tu jobnutas, nahu, tu ką, blėt, dukas, nahu. Jei, įsitiūkink, biškia, girdė, ramiau šiek su manim, karoti, nežinai, su akas du, nahu. Su kuo? Su Kauno Vierku. Su Kauno Vierku. Nori gal man, blėt, nuo šiknos, blėt, konkorežį, blėt, nulaižyt, na, blėt, pitūkas tu įbalą. Tai tu, blėt, girdi, senė, tu žinai, blėt, kai manęs įbalą tas tavo jūsų visų, blėt, ką tu, nahoj. Nu, tai davai, viskas, okei, tvarkoj, kalbam. Tai, senė, tu dabar parašyk Selui į Instagramą, ką tu. Jis tai žinai, ką parašysi, nieko jis net nežiūrės, nahoj, durnelė tu, nahoj. Nu, aš, ką aš čia kalbu, iš tikrųjų. Tai davai, seniai, paklaus kažką esminio, blėt, na. Ką, helovinas, ir to, ką veiksi, ką darysi? Nu, blėt, nežinau, valgysiu, blėt, bulvės su morkom, ką žinau, o ką tu čia Lietuvoje veiksi, na. Nu, blėt, kažką pišiaus galima, žinau. Seniai, aš kaifuočiau, nahu, tai aš jau čia dabar, nahu, blėt, rėkaučiau girtas, nahu, blėt. Kaifuotum, padaryčiau, daroškia, blėt, visi mes draugiškai, bet.
Karočio, o kur Milai to? Nežinau, na, nežinau. Davai, seniai, bet tu nešnekiek, nahu, tu, blėt, klaus kažką, nahu. Jo, ką klaus, ką klaus? Ką klaus, pizda, tu eik, blėt, pabaig keturios klasės, gal, blėt, smegenis kažką, kažką pradės šnekėt, nahu. Nu, blėt, nežiaugiu, sako, sako, lyginį sėlą su savim, blėt, pizda, tai aš daugiau sėkėjų už jį turiu, nu. Aš važinėjau su M4, nahu, jisai važinėjo su R8, nahu, tai virhoje būdų esam. Nu jo, tu irgi garkas, tipo, ne? Nu, o tu, blėt, esi, blėt, Kauno, blėt, grūdas, blėt, eilinis, nu. Suka, blėt. Tu nebijai, kad tai, blėt, nahu, blėt, vištos suka pos, nahu, blėt, durnelė, nahu. Pašol tai nahu, blėt. Karočio, netikė, gražiai, tai saky, kad tu nori, blėt, pitukas, tu manęs, blėt, nemokinsi išnekėt, nahu. Tu žinai, kas aš toks, nahu. Kas toks? Legenda Lietuvos, nahu. Nu jas, sako, čia neįdomus. Neįdomus, sako, pizda, sako, ką tu, kur tavo buvo, bet eik tu, nahui. Žinai, kas tu esi, blėt, debilas be galvos, na, va, kas tu esi, blėt, daunia, tu suka į banas, na. Pizda, blėt, neturi ką klaus, sako, neįdomu, blėt. Tai tu, blėt, smegenis prisiaugin, blėt, daunas, na. Taigi turiu tu smegenėlių. Turi, blėt, turi tu, blėt, suka, blėt, iš šiktą gaidžio grūdą, blėt, vietoj smegenų į galvą įkištą, na. Be bazaro, blėt. Tai saky, kad tu nori, blėt, grybas, na. Tai ką, nieko nenori. Tai buvai, buvai duchas ir likai duchas, tai, blėt, mentai, blėt. Už tokius žodžius tave zarėžu, kurva, nahu, Kaune pamatys tave, blėt. Kurva, gaidį į banas, nahu, atmyčių galvą, kurva. A, viskas, nahu, pasimėti, gaidim bazarą, na. Bibios tik, bibios tik. Rašykitės numerį, na. 860-645-765. 860-645-765. Skambinkit šitam gaidžiui ir paklauskite, ar čia Kauno grūdų vadybininkas, nahui? Legenda Lietuvoje. Saky, kad tu nori, blėt, man, rakamanas. Nu tai gerai, tai saky, kažkas pranės, jau, aš blėt, nahui, 3 metai be atostogų huernių ir tu, blėt, paskambini ir tyli, nahui. Klausyk, tavo boba, blėt, pašal to negavinė, kaip tu, tai tu jauties už ją geresnis, bipistų, nahui. Važinėjai su kažkokiu, kurva, lavonu čia huijau. Lavonu, blėt, suka, blėt, 5 štukų eurų, plus 5 štukų už padangas, plus 5 štukų už, blėt, tą solą, nahui, tu tau 105 gabalumą. Tu po 5 centų valgai, kurva, guminės MS padangas, durniau. Aš valgiau čia kada Lidlė kruasanus, blėt, po šiam centu. Nu tai tu, tipo, huijenas? Eik, bibitų, kurva. Nu tai gerai, tai... Tu savo bobą už plaukus, durniau. Paruskumų gavari, blėt. Tai kos paruskumų, tu vapščiau, aš smadriau. Hui, tai mne sasi, blėt, šmovoloid, nahu. Alio. Pazdarova. Labas. Ką tu? Sėdžiu. Ką? Sėdžiu, blėt, snargly, nahu, jebanas, ar tau vjebat vieną iš kojos, nahu. Ir tu kiaušas, kurva, balonas, jebanas. Tu žinai, kam tu skambini, ne? Ne, nežinau. Lietuvos, blėt, nahui, blėt, ten vapšinu, na. Šansajus padlo, ne? Nu, saky, gyseni, kažką, na. Ne, davai, karočia, čia tokį versliuką vieną sugalvau. Pasimetam kartu. Davai, karočia, aš tu duosiu 5 centų į mėnesį, na, tu vaikštai stoti ir šalavom pizokus laižai gaidį, na. Ne, davai, karočia, man po pizokų vieną, na, tu to, karočia. Sen, tu žinai, kas aš tau su ar ne, aš tau dar kitą klausimą. Ką? Tai va, nahui, balvonas. Jau, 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 tvojų madzai. Va, mano numeris, nahu. Nusiskrišotinkit, pasidarykit efektą, nahu, kažkokį tai, nahu. Galvonį, Kauną atliek. Nu ir ką aš ten Kaune darysiu, ten nieks lenkiškai nešneka, nahu. Čia, nahu, ant koruselių nuvesiu, nahu. Bulėt, kūlį nepaima, nahu. Įmės šaibų, davai seninė. Kas yra? Įmės šaibų. Bulėt, nikoje neįmą, gražiu, bibidėjau, nahu. Ką tu nuot šaibų, nahu? Aš tau galiu, blėt, nahu, blėt, paperst, nahu, į tavo suką, blėt, nosį, nahu. Kauno grūdų pasūkį jau gaudyti.
Alio. Darova. Labas, snarglėnai. Aš? Alio. Noriu. Tai yra boba? Ne. Jo, jo. Čia penktokai ar mergina? Kad ir penktokai, merginos, blėt. Merginos, merginos, blėt, pašlyvai, nahui, blėt, šalavai litovskie, nahui. Pizda, blėt, fanmytas. Fanmytas, blėt, pizda, blėt, pašla tu nahui, blėt, fanmytas, blėt, štuką eurų daug atvarau. Ar girdi, blėt, šliuchos šūdo pydarėna? Alio. Alio. Alo. Labas. Labas. Mano vardas Laura. Mano dabar vardas iš tikrųjų davė tavo telefono numerį. Greičiausiai manęs gal ir nepažįsti, ne? Ne, Laura, aš pažįstu tave. Tu esi ta nuostabi bendradarbė iš tikrųjų. Nu, dar neteko bendrauti, bet aš tave mačiau darbę ir tu tikrai patraukiu mano dėmesį. Kad ne virkštės, kažkaip nepatogiai dėl to jausti. Tai saky kainą, viskas gerai, Laura, saky kainą, jau gal užsuksiu kažkiek tai trumpam. Suprantu, kad gal ir nuskambės šiek tiek tai, tai kaip jau yra, kad tu man atrodo labai profesionalus ir tikrai įdomus žmogus. Nu tai kas iš to? Gal tau nebus problema, jeigu mes šiek tiek pakalbėsim, ne? Tai saky kainą, kad čia kalbėtume, saky kainą ir jeigu ką tvarau, nu, ir viskas. Na. Šiaip susitikinus esu, kad kai pamatysi mano profilio nuotrauką arba paklausi apie mane darbę, irgi tikrai manim susidomėsi. O gal einam čia kaitą kavos išgerti? Čiūkink nahui, blėt, su savo tą kavą nahui, aš su spineriu geriau kavą, pašla tai nahui, jo hačiu, blėt, kažką tai. Ką dar pamažu tavęs paklausi, kad ką, tu turi merginą? Ne, nesvarbu, na. Neturiu. Nu turiu, bet ne prie ko. Supratau. Na, dabar jau prie mano telefono numerį, tu lauksi žinių iš tavęs. Parašyma, kai galėsi gerai. Pašla tu nahui dėl bojobeno. Ar girdi? Ar girdi? Lena. Šla tai nahui. Alio. Uždarovas. Labas. Kaip sekasi? O kas skambina kiek metų ko vardu? 16 metų, Justė. Justė, aš iškart sakau, tavo balsas yra wow, tavo jybala yra wow. Gaila, kad kalė. Tu čia nekalbėk pasąmonės. Nu tai saky, kad tu nori, blėt, augantį, blėt, nahui, blėt, suka, blėt, pažintis xxx, nahui, blėt, krisa tai jybala. Šalajau, smarglys. Pašla tai nahui, blėt. Turna, Sveiki visi, aš ieškau merginos, su kuria galėčiau vaikščiot po restoranus, leisti savo pinigus be tolko, leisti savo brangų laiką be tolko, tai yra lietuvės, tai yra wow, tai yra aš noriu. Jokauju, aišku. Lietuvės, bibi, niuhinkite valkatolzą. Na, taip sakau, na. Lietuvės šalavos, jos nori rimtų santykių, bet nori tik leisti pinigus, bet laiką, nahui, bet suka, bet... Užstrigiau, suka. Nu, davai, šnekiek čiūčelą, nahui. Šnekiek lietuvaitė augantį valkatą, nahui. Sasyti chuj, tai čia tu sasiat chuj būdžiš, nahui, posli, bet šulia, nahui. Заблять, сука, нахуй. Пошла нахуй. Ар тут пять смоки, вот кто. Герди, жмогелюка, добро клоусих нахуй. Аж мокикла, ишвис, герев бы геу, негу ту, и то этот висикла сок и карту судеюс. Аж мокился, блять, герявся или твос, а что ему киклой нахуй. Аж, блять, с нахуй, блять, с наш вежде су, блять. Tiesiog gyvenu gaidiškoj šaly ir viskas, nahui. Šanhajaus merkys. Šanhajaus legenda, nahui, blėt, suka, blėt, Lietuvos MTV vierchas, nahui, blėt, Eminem, nahui. Minsk, Slim, Shady Taboka.
Nu tai šnekiek, blėdi, kalė augantį šliuchą, nahui, jebalnąją, blėdi, krisą, nahui. Valytą jebalą. 860 990 964. Paskambinkite, kas nors normalus, ne vaikai, na, atsiprašau. Bobos dabar paskambinkite. A, ką čia bobos, bet zaibaltų, kas iš čia Anglija, na. Ko neapiesi į užsienį, nes tu, suka, blėt, su savo šikna, blėt, suka, blėt, lėktuvų sugaidinai, blėt, suka, blėt, krisa, napu. Ana kondicija, pizda, blėt, boba, kuri, blėt, nu ieško čuvako, bet nenori čuvako, na, blėt, eina, na, žiaurų, blėt, suka, blėt. Alio. Alio. Alio, nu tai seniai, aliokinsimės dar visą vakarą, kažką tai, na. Ką tu? Sėdžiu. Ką, geresnė? Sėdžiu, nu sakau, ką geresnė. Nieko, laukiu bobos, na, tu. Kaip su boba, Nikolai? Gerai. Gerai. Blėt, seniai, tu jibanutas ar neįbanutas, blėt? Ką tu, blėt, kas gero, kaip su boba, blėt, pizdana. Paklaus, blėt, kaip ar emkė senit, na, ar kaip Opelis, na, pizdana. Tu duchas tarp duchų tavo močio duchino tave pra vienose vienintelė boba buvo tenai. Tavo močio, blėt, pra vienose, blėt, raugino agurkus, paskui iš šikna kišusi suka gaidį į baną. Ką tu nori, blėt, daunas, na? Pašol tai nachui, blėt, kaziol, blėt, į banai nachui. Pizda, blėt, kavianskė daibalis, na. Духа, вот уж духа нахуй. Тут ты подвешка ту хуеешь нахуй. Давай. Давай, ты чё, поскаймикит коснос хитас, блядь, заебали, а что они щищи нулис? Девини, девини, нулис, девини, щищи кетури нахуй. Ну ты к этой ту и дому с пизда, коту, как су боба нахуй, блядь, пизда, блядь, what the fuck нахуй. Tai šlovė Lietuvos Lenkams, lai atgimsta Žečpospolita. Varšava mano širdyje, o ne širdis stovi. Romai, Mikita. Sveikas. Kaip gyvenimas? Normaliai. Aš kaip emkė? Normaliai. Jo. Kaip su boba reikalai? Neblogai, blėt, pizda, what the fuck, na. Jo. Nu gerai, žin, gerai, nu. Ką dar pasakyti? Pizda, blėt, suka, blėt, 100 eurų parašau, pasakau, ką, blėt, ką šiem mastau, na. Gerai, dėdė, nemuškus. Nu. Alio. Алло. Пизда, блядь, иди ты нахуй, блядь, пизда, what the fuck, нахуй. Блядь, что ты... Вот, как лякиши, вискар, герыши, кутас. Лавас. Каменьки. Неко седжу и галвою, уж камон таке малоне, ка токе ледово боба вам паскамбино. А ты сугалвоя, ка ты ж болся, че ледово боба и убуся. Таги аж тебе жинал, туги Рената, кур уж 2 центу, блядь, цыганы писо, кип каля, нахуй. Пизда, блядь, ты головой пригауси легенда, нахуй. Ты головой пригауси легенда, ты пчул Биби, Каля, нахуй. Ты к слову, Каля, я пчул Биби, почул. Герей, ко варду бусы? Кип не знаю, а у того, что бусер Рената видишь. Ты давай, Рената, блядь, сука, блядь, нахуй, блядь, смау, блядь, трусус, блядь, сука, и щик на кишке, блядь, сал, сука. Privažiuosiu su savo nuomuotą MK. Nenuomuotą, o aš tiesiog nusipirkau tokią pačią kaip pas Janušą ir viskas. O, tiesiog, tai paskalamėje. Gerai, girdi, kalaitė, sakyk kainas, sakyk miestą ir galbūt atlėksiu. Ar tu, blėt, nahu, blėt, čia tokie, blėt, kur, blėt, vapšė, tipo, nu, na. Tai nesakyk ant viršaus, leik man pasisakyti. Tai sakyk, kad tu nori, blėt, kalę užaugus, blėt, nieko verta, blėt, Vokietijos viešnamio, blėt, mėšlas, nahu. Žiūrėk,
Tai sakau, iš Šiaulių atvažiuoti, arba į Šiauliuose prašleisti. Šiauliuose, tu žinai, kur Šiauliai, blėt, vos ne Latvijoje, nahoj. Jis da, blėt, nu, blėt, Šiauliai, blėt, jis dar klaipė, įvarom, blėt, į blėt, Rusų, nahoj, blėt, suka, blėt, Arktės, nahoj, blėt, bazės, nahoj, blėt, jis da, tu jobinta. Tai pasižiūrėk, žiūrėk, kas bodas ir varom, tu mane pasijėmk ir mes kartu varom, vis, ne? Čiūptų bibi, valka tai ban, aš tau noriu, 5 centų pervesiu, tu man, blėt, Svetbankus duodi visą iš namų auksą, nes šį, blėt, ant kelių, naho, iš Šanhajų, blėt, bibi, čiulpi, kaip suka į baną, valka tą kalę, naho. Gerai, bet tu savo bobu už tas pinigus dantys sutvarkyk, dantys, prašau. Mano bobas... Okay. Myliu kiekvieną savo bobos dantuką. Myliu dantuką kiekvieną. Bet pizda. O tu esi... O tu esi vokzalo skuduro, blėt, pamperso šūdo, blėt, dėmė, nahoj. Eik tu, nahoj, blėt. Žodžiu, žinok, platingiau netrodysi. Nu čiulptų bibi, blėt, pitūchas, nahoj, snargly, blėt, jibanas, blėt, duchas, nahoj, žasinas, nahoj. Dar ką nors, kokią greitą kalbą galiu suvaryti. Mink nahoj, gaidį į banas, na, net pizdala. Kur mes su giminės, bet kiek gaidį, sako. Čiulbibi duchas. Žinai, ką tu prikolai. Vali, vali, nahoj, o aš gaidį į banas, nahoj, blėt, žasinas, nahoj, į banas, o žys, blėt. Tu esi, blėt, suka, blėt, moterų giminės gėda, o ne, blėt, duchas, nahoj, pideras esi, nahoj. Tu prašai, kad tau merginas paskambintų, bet paskui kiekvieną merginą koliuoja. Nemaskatu, kodėl tu skrima dantę, žiūrčiu, pėdras. Tai ko tu kainas nesakai, blėt, pituchas, duchas, gaidy? Aš tau jau kaimą pačioj pradžiui sakiau, kad tu net nemori girdėti savo kažkokiam marazmui šiam siminėjai. Saki kainą, gaidy į balas, na. Gaidžiai, tau viskas gerai, tau gal reikia grįžti. Užmičiau kaip putpelė, blėt, grūdų užspringus, na. Nu, tai sakau, tu gal springsi, na. Da tai šalava, jėsti į baną, ją nahui, valyti nahui, blėt, pituchtai į baną, blėt, šmo nahui į baną. Jė, gali tartas linkėjimus mano draugiai. Sakyk vardą. Linkėjimai Gretai. Iš kur jinai yra? Iš Šiaulių. Greta iš Šiaulių, blėt, suka, šliuha, bibi, čiulp, kalia. Agirdai, bet tai nereikės mokėti, ne? Ką? Nereikės susimokėti už trenkinumą. Kas? Ai, nu, blėt, galys, reikės, aišku, krisai, nahoj. Reikės, blėt, dukas, nahoj. Žinai, kas? Žinai, kas tu esi? Kas? Medicininis gaidys, nahoj. Aha, oi, tu, mama dar to nesakė, tačiau įmelavo. Pohu man tavęs, blėt, snargly, tu jibanas duchas, tu jibanas, nahoj. Suka tave, aš tave išjungsiu, gaidi, tu jibanas, nahoj, blėt, pizda. E, bet tu kinų neskiri, kaip tu sakai tam gerai, šūna pasiai. Ej, mama. Girdi? Girdžiu tave visada, vaikutė. Čilpėjai savo tėvui bibi? Jeigu tau mano tėvas vaikų, tai žinoma. Jeigu tavo tėvas turi vaikų, tai tu, tipo, blėt, tave močia, blėt, nahoj, tavo močia papiso ožys, nahoj, ir tu suka gimėjai žertumą, nahoj. Iš ožio, iš ožio, iš lėdo, nahoj. Aš latu, nahoj, kalė, nahoj. Kaip? Sakau, mink, nahoj, duchas, nahoj. Minėsimi duchas, neturiu paspirtuko, blėt, vyratuko neturiu. Išnamuot man vyratuką. Tam, iš to pačio punkto, kur namuoja mašinas, man namuoja vyratukus. Nu. No. Gerai, karočiai, dėkit pliusą, kas norit, kad padėčiau, dėkit minusą, kad toliau su šitą kalę aš nekėčiau, nes man jau zaibalo. Nu, ne zaibalo, tai tokie gražus balsas, jis sakyta, kad mano dantys svarbingi, tau pamojame, aš nekėčiau. Tyje. Nahui, pašlainai, nahui. Na, ne, tai tu... Alio. Alio. Labą dieną. Labą dieną. Tam kokią gerą temą, kad visiems patiktų. Kad visi galėtų padiskutuoti. Ką čia su taim šnekėdlė, davėjai 2 eurų ir viskas, na. Alio.
Alo. Aš irgi, žinok, aš irgi gerai baigiau. Alo, alo. Alo. Alo, alo, ar internetas? Labas, jo. Labas. Ne. Блядь, ну паскамин, конечно, нормалус, блядь, пизда, what the fuck, нахуй. Ну, ты кла ты говоришь, не нормально? Ну, ты почём ту биби, мам, блядь, и шо стихман щикна, блядь, суварги хразина, гайди. Ну, аж дар только фет еще не отверю, да. Ну, ты вали нахуй тогда, блядь, сука, нахуй. Алло. Алло. Бля, круто Боба нахуй заебала, блядь, сотый с ногой съебаный, сука, вел, респал на славку нахуй. Это я как посетил? Кассира духа с нахуй. Бля, ты чурек, как и бежать, да? Кассира? Чурек, как и бе. Но. Кого? Сиджу, нахуй. Как ты бежишь? Да? Эй, кто нахуй вот опасный? А, шо сихите трюка, блядь, гирди? Вообще, я по-моему, ты чего... Вообще, блядь, стероиду яки шляющу. Алло. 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 Ну, ну, по-моему. Ташмара и Романа Гевельма, дали себе рука. Косаки, эмоцики, эмоцики, эмоцики. Ты чё, биби, духа с нахуй? Нахуй, короче, с такие юсуштейс, блядь, пизда, нахуй. Плюс нахуй. Папля, мы говорим, вообще, блядь, цикл, я считаю, вверх осесу, я считаю, и тикрей, вот, жмоня с манрашу. Сокум, я стал весу свет банку, с этой додам виска. Сокум, не надо мне, нахуй. Сокум, не надо мне. Ментом с камень с пизда, чище ман менты, блядь, и подлоезжал я, нахуй, спроните? Aš vieną kartą važiavau, na, sustabdžiau mentus, patikrinau jų dokumentus, na, sakau, blėt, davai mūsara, blėt, nehujeici, na, ir viskas, blėt. Vakar užinu pas močiai kambarį, jinai žiūri, vat, mano laivus, ir jinai dročina, na, hujeici, sakau, blėt, močiai nenada, tak, man. Blėt, eik tu, na, blėt. Oi, blėt, pizda, kur ta boba įbalo? Kur ta, blėt, boba, nahu, blėt, zaibal jau sėdėt, nahu. Pusė trijų aš ją paleidau. Pusė keturių, pusė penkių, pusė šešių. Tai 3 valandos, nahu. Tai kur neįdė, nahu? Jo, blėt, jeigu aš tik prieš kameros vierchas, tai kodėl aš tada blukiška chramiai sėdėjau, nahu? Kodėl aš pravienus ramiai sėdėjau, nu? Kodėl aš šalytų ramiai sėdėjau? Kodėl aš Marijampolį, blėt, vapšė ten, blėt, nahu, blėt, mentus su pavadėliu vedžiojau, nahu. Supranti tu ar ne, kas aš toks? Ar tu ne vrabaiš, kas aš toks? Gal tu primindlėt, suka, tu įbana. Dva visi man, blėt, po 5 eurų, nahu, blėt, man bloga, nahu. Sakė 3 valandas, nahu, zaibali, tai aš toj pysiu valgyt, nahu, kur ta suka yra, nahu. Blėt, net nežinau, nahu, ką daryt, nahu. Pavažinėjom gal su emke, nahu. O kodėlgi ne? Vierkai juk esam. Bet ar padaugės žiūrovų? Ašgi žiūrovų auka. Sėkėjų auka, pinigų auka, auka, pizda, auka, kas gera, auka, kas zaibys, na. Juk darys Lietuvos, pizda, va, tu šitį komentarą, nahu, aš tavo močiai, blėt, suka, blėt. Skalpelį iššikną, blėt, sukyšiu, duchas tu, na. Kas ar mane stumėt? Aš iškart sakau, aš atgal tu pačiu atsakau. Kodėl? Tu dėl to, ką manim atsakyt, na. Ačiū, atsiprašau, maldavau, pašli va nahui, blėt. Va sabakė jėst, na. Grečius, tu, blėt, sakyk, blėt, kaina, blėt, šliuha vokzalinėje, na. Blėt, suka jį banai, blėt, pizdana.
suka, bet ledovos bobo, blėt, eiktų, blėt, aš kiek tupų žmonių, tupų bobų, kiek prisižiūrėjau per savo karjerą, čia yra pizda. Aš per savo karjerą pasiuntęs bobų, blėt, kokį pusę štukos, nacho. Pasiuntęs, nacho, be gailėšio. Dar, blėt, suka, blėt, nebūtų sroko, papjaučiau, nacho. Tas, blėt, kopinas žinutės, blėt, pitūkas, na, dustų, nacho, duchas, na. Virhu virhas aš, na. Bet mentai važiuoja, bet iš balė, žiūri į mane, blėt, apsišykė, blėt, šūdus į burną kišo, na. Koks tu žiaurus esi, kuo maž žiaurus, kad aš esu konkretus, kad aš žinau, ko aš noriu, kad aš esu prieš žmonių nužmogėjimą, aš tuo esu žiaurus, tai tu pisk nachu į Rusiją, pisk tu į Ukrainą, pisk tu į Baltarusiją, ten visi tokie kaip tu šliuha, duchena tu į bananą, nori rimtų santykių, bet ir nenori draugauti, nenori bučiuotis, nenori apsikabinti, nenori susitikti, nieko nenori, bet domina tik rimti santykiai, what the fuck, apie kokius tu rimtų santykių išneki per Tinderį, jūs ką daunai? Nori susipažinti, nahui. Sakau, tai klaus, kas domina. Nežino, ką klaus, nahui. Susitinki, tyli. Nieko, irgi, susitinkam susipažinti, susitinki tyli. Na. Kas čia per chuinė? Tipo, čia tas pats, kaip aš nuvaryčiau į Porsche saloną ir sakyčiau, kur čia Nivo sustovė. Arba nusipirčiau Porsche Cayenne, sakyčiau, tai kodėl čia ne Nivo, nahui. Pizda, sakyčiau, blėt, tu čiuchin galvo, blėt, suka, blėt, pidarė, nahui. Daunai, nahui, blėt, pizda, blėt, rimtų santykių jos nori, jūs nori tik čiulpt laiką, čiulpt pinigus, blėt, gaidžiai, gaičianos į banos, nahui, čiulpt laiką, čiulpt pinigus, imt rožės, imt dovanas, imt restorano maistą, keliaut, nahui, bet tikrai, kad nerimtų santykių, na. Jūs norit, nahui, sukos, bet užsidirbt, nahui, šliuchos jūs, nahui, atsiprašau. Suka, blėt, daunės, nahui, blėt, rimtų santykių jos nori, pizda, jūs iš vis, jūs pinigų tik norit, gaiš, su. Bijo tavęs, eik tu nacho, tai blėt pizda. Tu jūs pažiūrėkit, kaip aš gražiai su savo bobo ilgiausiai, kaip kolnai nepradėjo grebaut nacho. Kaip viskas gražu buvo nacho. Tai jūs gerai, jeigu aš turėčiau Svetbanke 14 milijardų eurų, turėčiau 10 tokių M4 BMW automobilių, iš kurių vieną padaunačiau Janušui, kaip blėt atidėkojimą, tai jūs galvojate rimtai, tipo, man buvo pasakyti, tipo, ne, aš poras tam nebūsiu, mums reikia susipažinti, mums reikia pačiatinti, mums reikia, kad tu ant manęs šaibų paleisim ten restoranai, kavinės, gėlės, kelionės, laikas, susitikimai, pramogos. Kiek minučių liko, bobo sako, eik tu nahui, suka viskas, daugiau jokių nahui kuinių, daugiau jokių paslaugų. Kaune, blėt, 2,5 valandos laukiu, dabar, blėt, Vilniuje sėdžiu, blėt, suka, blėt, eik tu nahui, žartvo kokie į baną, nu, bet, blėt, nu, nahui. Nu atsiprašau, bet nervas įmo, pizda. Aš sėdžiu 3 valandas, laukiu nachui, jinai sakė 3 valandas ir dar sako dar kiek minučių. Nu, motas, pizda, jis daunai. Tai kažkas vapšė, blėt, random žmogus parašė. Vapšė, blėt, taigi aš važinėjau su Janušo Bamsu. Ir kažkas Janušo Bamsu nuomoja, blėt, pizda, depozitus ima ir kidai žmonės, nahu, pizda, daunu jūs, na. Meganku, tai yra boba, kurią aš myliu, kurią aš laižiau, iškart sakau. Nu, vidmantukas šiaip jo. Lietuvoti tikrai, lietuvoti tikrai. O užsienį... Mergina normali, iš normalios šalies, iš normalios padėties, iš normalios gerovės šalies, na. Jinai turi užkavalgyti, jinai viską turi, jinai yra žmogus, jinai ieško žmogaus, o ne to, kas jai ten tos pavalgyti, na. Aš apie savo babą nešneku, mes tiesiog, va, žinai, tiesiog, bet, o, tai jūs tipo nevalgot, mes su babą valgom, jūs valgot. Bet Lietuvoj merginos iš savo kūno jos išdirbinėja. Ir patys žinot, kokia Kauno mergina pažintis XXX dirbo. Ir tikrai neuždykainai ten, blėt, nahui, savo kūną, blėt, dalino čuvakam. Ir iš vis, kiek kartai užneikėta. Nu, aš tai žinai, taip, aš tai šiandien sakau, vidmantukas, man pohu, mano mergina nors ir iš Moldovijos gali būt. Man svarbiausia, kad normalus žmogus, kuris ką sako, tą ir daro. Nes žmogus, kuris vieną sako, kitą daro, čia yra, nu, čia yra, blėt, australopitekas, nahui. Čia tikrai toli toks žmogus niekur neįs, nacho. O man aš iš vis tokio net akysi nenoriu matyti, na.
puslapį DIR, kuri pažintis XXX, bet na, fotkės kelia. Ir sako, tipo, jį kėlė tam, kad atsipistų kažkas, nu jos pizdana. Čia, tipo, mane pagautų, koročiu, blėt, Kaliningradė su kilogramu heroino, blėt, grėstų 20 metų. Aš sakyčiau, tai čia aš paimam šią tašę, kad atsipistų ciganai, nes jie mane, blėt, užknyso, blėt. Sakys, tai jis nedirskit manęs teist, nahoj. Pizda, blėt, nu nahoj, blėt. Iš kart antrankius ant žemės, blėt, suka, blėt, suka, blėt, prismauktų, nahoj, blėt, kdė, blėt, tai, blėt, jėtiš, blėt, atkūda, bzial, nahoj. Ir viskas, nahoj. Durneliai jūs, blėt, pizda, nahoj. Aš patėlėsiu, žinau. Aš geriau patėlėsiu. Pizda, tai jo, jo, tai... Aš tikrai, aš esu durnas žmogus. Man rašinėjo Monika Šalčiūtė, man rašinėjo Karolino Meskino ir aš vis tiek pasilikau su Rita. O jeigu rimtai, turbūt numatot. Numatot. Ar rašinėjo man jos ar ne, kaip jūs galvojate, pizda. 7 metus man milijardai babo rašė, bet aš pasirinkau Rūtą. Pizda, dalbajobai, nahu, blė, sukas zarėžu. GoPro 8. GoPro 8. GoPro, go forward, go very good people. GoPro 8, 400 tramamų. O ką tu galvoji? Kas iš to, kad rašinėja, bet turim taip patikėti, kad man Meskino rašinėja. Dabar aš jį blokuoju viskas. Viskas. Viskas, nahu. Pizda dalbojo. Jisai galvoja, kad rimtai man 7 milijardai babų rašinėja. Eik tu, nahu. Ne, tai čia nėra ką bazarinti, nahu, bet kas antras daunas, nahu. Gal kas trečias, gal kas ketvirtas, bet jau kaip parašys, taip pizda. Ką man tos mokslus baigt, bet nėra laiko man jos baigt, nahu. Supranti, Lietuva yra šalis be ateities, tu pažiūrėk, kaip aš mokslus baigiau, manęs net į McDonald'o nepriėmė žmogau, nahu. Aš bet šimtukais gavau, manęs į McDonald'ą nepriėmė su šimtukais, nahu, žmogau. Tu žinai, kur tu gyveni? Gaidžias... Nemoku aš blogonu, bet jūs galvojat, ką išnekat, bet pizda, nahu, bet suprankat, Lietuva yra tokia šalis, kur viskas sunku, ir mašiną nuspirkt sunku, ir darbą ras sunku, ir mokslus baigt sunku, nahu, ir maisto gaut sunku, nahu, ir dabar jūs galvojat, tipo, normalios bobos tokios sąlygose vaikštis, tipo, normalią bobą lengva susirast, jūs nekaukit, nahu. Kas tau užsienį nelengva, kas tau nelengva, nahu, kad bobos, blėt, normalų žmonės, blėt, nahu, blėt, vos ne pačias prieina prie čiuvako, nahu, daunėtų, nahu. Blėt, tas invyktus tai daunas, blėt, pizda, blėt, suka, čimo tai jėbanai valyti, nahu, blėt, krisa tai jėbanai, nahu. Prie ko čia šmama, nesprandu, sėdžiu, jeigu ten mano chatą daunai. Man turėjo būti tiksliau, ten pis tėvai atvarėm, tai gyvenam dabar visi kartu, blėt. Nepersidžiau už plaukų, aš tiesiog eminemas, nu. Gimiau eminemas, nu. Ne tai, kad laisvą elgiausiu, tiesiog, kad iš savo kūdo neišdirbinėjo, nes neuždirbinėjo, nes nevalko tas yra, kaip tu, vargšelė, tu įba. Jo, linai, palvom, bamalė dovas. Laisvo elgiasi, sako, pizdavo, ta faktai, tipo, blėt, tipo, normali boba, tipo, turi iš savo kūną užsidirbinėti, nahu, tipo, normali boba turi būti šalavo pagal tave. Pistu, nahu, valka tai įbana, šliuha, tu suka įbana.
Nu, blend, žinai, nahu. Nu, reikės kada nužiūrėt palisėti į UK, nahu. Reikalų padvarkyt palisėti, nahu. Oi, blėt, durnelė, tu į baną čiulp, tu bybį, šliuha, tu į baną, kad tu, blėt, mokais, kad tu mokais, blėt, šliuha, tu į baną, mokais, blėt, bybį čiulp, kalia, tu valkata, nahu, blėt, gaišina, tu į baną, na. Dirbtinai, blėt, mokosi, jinai, blėt, čiulp, tu bybį, duchas, tu į banas, kad tu mokais, gaišina, tu, nahu. Mokosi, jinai, blėt, mokosi, nahu, ir pamokslo bybį čiulps, nahu, blėt, pizda, nahu. Ko toks nenotupinės, blėt, užpisa, na, užpisa, blėt, žinai, blėt, gyvent gaidinę kažkokiam, na, gyveni, blėt, be prasmės, na. O ką ne? Gyveni, blėt, veltoj, nahu, blėt, blėt, laikas bėga, blėt, jaunystė bėga, nahu, tu va, sėdi, nahu, blėt. Nu ką ne? Aišku, taip, nahu. Midbant, tai jo, bobo, paimu varmį Midbusters, nahu. Maladies, aš esu tinkai man BMW, bet kaip sakant. Tu čiul bybį gaidį, blėt, grėčius gaidytų į banas, nahu. Tai būkim pora, ne, tai aš bybį čiulpsiu šaibas, nu taipys tu, nahu, blėt, prostėtų į baną, šliuha, nahu. Reikės būtinai kada pailsėt, na, važiuot kažkur į normalią šalį. Tik į normalią šalį, na. Nuvažiuot į normalią šalį, na. Balės kaip zaibys būtų. Invictus aš net neskaitau, kad tu rašai, nesu toks daunas, na. Tas daunas. Oi, mėl. Jau, jop, tvojų mat, zaibys. Invictus, bet pideri, nerašinėk, tu gaidi. Už greitį nebuvo paėmė. Pikčiūrna, pizda, suprankit, tu gali mašiną naują nusipirkti, tu gali ten telefoną naują nusipirkti, bet tu gyvenimą naują nusipirksi ir kai tu išvaistai vėl, tu čia yra zaparana.
Пизда, блядь, бомжи важнее, сука, просто из БМС и снять немки не есть, нахуй. Пискит нахуй, блядь, бомжи ебаню, нахуй, духай. Вверх, если су, блядь, су, М4 важнее, блядь, не особо, просто БМС, нахуй. Блядь, как скирт, блядь, нужно сделать еще, блядь, суфлей, так роче, нужно еще, блядь, су, фортепиону, хуя ничего, блядь. Как скирт у нас, блядь, коче, what the fuck, нахуй. Дугать, блядь, с чем-то штука еврош, блядь, особо, блядь, шуда су нюхинцу, мам похуй, нахуй. Даун ее, нахуй. Пизда, what the fuck, при чем че, нахуй. Man sako, kodėl taip, tipo, blėt, prie aprangos prisipisinėla. Prieš ką man čia poštis? Prieš ką man čia poštis? Užsienį tu gali poštis, nes tu gali susiras merginą, o čia ką tu čia... Prie ko čia poštis? Apie ką čia poštis? Prieš ką čia poštis? Tu, blėt, sukas su, blėt, iš gariūnų treningą už 10 eurų nusipirkt, nahu, atsisės kaip Bugatti, nahu, tu čia, blėt, visos, nahu, ant kelių klaupsis kaip sukos, nahu. Užsidirbt, sako, kas aš to, blėt, pitūchas, nahui. Iki septintas aš garažį laikau, nes lievi keliai Lietuvoj. Tik čia aš Janušui buvau paskolinęs šitą bamsą, nahui, dabar aš važiuoju, jis man gražinau. Merginas Lietuvoje, tai yra prekės, tai yra skudroji. Duhai esat, na, suka, taip sakau. Pizda, blėt, daunai, na. Janušas namuoja BMS, bet, tipo, aš tai važinėjai, blėt, debilai, na, eik tu, nahui. Eik, sakė, tai kažkoks skemeris, blėt, vėbau, nahui, blėt. Depozito prašinėjai pas visus, blėt, kidajat, nahui, what the fuck, Ой, бля, пизда, типа, ты, о, юз, павыжи, патис, на, юз, герев, саво шайбас лезет, мету уже реклама дарит, ну, виска дарит, мет. Нахуй, мат, бар, важете, мет, бастер, с кем евро мокет, кад субобу присерит, нахуй, кай гайма уже реклама, найт. Дауна, юз, блядь, юз, блядь, нахуй, блядь, юз, блядь, патис, нахуй, там, блядь, 12 валанду арят, нахуй. Ну, не 12, герой, на. 10 валанду арят. Ну, не 10, блядь. O gal ir 10, nu. 10 valandų varėt, kad kiam eurų gaut, na. O aš atvarau, blėt, per pusnaudį, tai pravalgau su bobo savo, blėt, storo, na. Boomeris vienas. Jisai švenčionise bančina herą, kaip ir kiekvienas. Pasigavo mentą ir ant kaktos jam ištatuiravo vienas. Na, mes bent jau žino, kaip sunkiai yra pinigai uždirbami. Tai tu esi paprastas žmogus, tu turi dirbt, na. Ir tu prašau biškį daugiau mokesčių, tu paprašyk darbovietį, kad daugiau mokesčių galėtų mokėti. Kad man, blėt, pašalpa, nacho, pakeltų, blėt, krisa, tai, blėt, jibanoje, na. O aš turiu sėdėti žiūrėt, kad visi lietuviai mane gerbtų ir garbintų ir followintų, na. Durnelė tu jibano. Tu žinai, bet kas aš toks, na. Ne mano godų žinai, na. Ne kiaunė, o rūta. Mano boba, mano boba. Jinai Malaizijoje aukino kokoną. Invalidas, sako, pizda, na, vierchas invalidas, tu čiūkinkis, na. Ugnius, na, blėt, pizda, da jie legenda, jie jėsit, na.
nahui nenoriu šitos durchatos matyti. Tolgas iš tos sveikatos draudimo, nahui, bet nuėjit be 3 valandas sėdi ir tai veltui nuo. Aš už BMW šitą, aš už savo šitą BMW M4 aš mokėjau apie 5 štuką eurų, na. Duchai jūs, kurva. Aš mokėjau apie 5 štuką eurų, na, kas čia mus, bet bomžas, nahui. Man, blėt, aš kas rytą išėjau, kasdien išėjau iš namų, pas man, blėt, prie chatos eilė žmonių, visi lietuviai iš visos Lietuvos atvažiavę auksą, neša, vat, daug aukso, pilni dėlnai aukso, viso gyvenimo... Visą gyvenimą užgyventi, nahui. Sakau, nenadam, nenahui, blė. Nenadam, nenahui, sakau. Ir viskas, blė. Jūs čia verkėt, nahui. Bet įsijungsiu, blė, šitą, nahui. Pečiuką, nahui. Pašylysim šikną. Kodėl? Bet nes šalta pizdana. Bandai primesti vierchą, bet toks nesi. Gyveni iš pašalpos, valgai, rengiesi iš aklamų. Tau netu kurva, nežinai savo tikrosios vietos. Da. Už tai žinau, blėt, kas tavo tėvas pravienuose buvo, na. Šalavo, na. Ir viskas, na. Da jie legenda jie ės, na. Lietuvės merginos, aš jūs labai gerbiu, bet piskit jūs, nahui. Lietuvės merginos, blėt, lygų transai, nahui, nieko geriau, nahui. Bet kur ta boba krisa, nahui, jibana, blėt. Sėdžiu, blėt, švenčiausio Lietuvos vietoj, blėt, darau laivą keikas, blėt, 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 suka, blėt, pizdano. O kaip norėčiau aš vėl. Man tai, pavyzdžiui, labiausiai Lietuvoje patinka Katlerio humoras. Tai yra bairiai, kuris tikrai matau, kad jis tikrai ilgai sėdi jos galvoje, nahui. Ir tai yra veršintis iš koto, intelektualus, tokie, vat, tikrai tinkantis visiškai visai bet kokiai auditorijai, nahui. Tai yra bairiai ir jisai turėtų žymiai daugiau žmonių žiūrėti jos, negu kad dabar žiūri. Tarkim, jeigu lietuvių yra 5 milijonai pasaulyje, tai vienas YouTube įrašas Katlerio turėtų būti apie 4,5 milijono peržiūrų. Nes tai tas humoras, tai yra, tai jis yra talento humoras, tai yra neįlinis humoras, ir tai yra humoras, kokio Lietuvoje dar nebuvo, na, o nes tavarsi, tie bairiai, tai yra kažkas wow. Antstoliu, blėt, lyko dar biškiai, pastolniką nešu ir viskas, na. Nėra ten Londone, blėt, tokios bobos, kur čia, blėt, nahui, blėt, tu net nejokauk. Londone bobos, mano gražiausias gyvenimo bobos matytos Londone, pizdana. Ei, aš to verksiu, blėt, galite ne apie Londoną, galite ne apie Londoną, aš to verksiu, na. Žinot, kodėl Brexitas neįvyko? Nes aš, blėt, vybal į akį, blėt, Anglijos karalienį, blėt, na, pizdana. Tai aišku, UK gražesnis už lietuvės, pizda, tai šitas pas, kas, blėt, lygint, blėt, kurva, blėt, teiktų, na, jūs nejokaukit, na. Penkta ekonomika pasaulyje, Didžioji Britanija, penkta ekonomika pasaulyje. Lietuva, suka, 255 nebent. Blėt, benzo reikia pilti suką, blėt, gaila šaibo, na, nežinau, ką daryti, na. Kas norit šautą auto, tai tikrai atsakau, ne Moldavai, na.
Aišku, šalą paliekam, tai jeigu jinai, blėt, iš savo kūno, bet uždirbti nori, blėt, tampo ten, blėt, nacho, blėt. Tampo, nacho, blėt, ten, blėt, tempia laiką, blėt, siurbė, viskas siurbė, nacho. Tai ką tu su to? Ką, prasivažiuojam, nacho? Bet aš nežinau, kur važiuot be navigacijos, zaibali, buvo, nacho. Tai kaip aš ten važiavau, palauk. Ai, nu, tenai kažkaip, blėt, tenais. Sukablėt be navigacijos rizikuotų ar nekoje? Nu, pohu, važiuojam, blėt, paėbait, nu, ahoj. Jeigu iš kojas mentam, nu, kurio kujėlėtis, nu. Baigiu laivą kol kas davai, blėt.